Apsispręsti buvo nelengva vien dėl to, kad buvo trys klausimai ir jie labai skirtingi ir dėl gamtinių išteklių panaudojimo tikrai trūko logiškumo ir šitoje vietoje, jeigu žmonės referendumo iniciatoriai galvojo apie skalūnų dujas, tai jie nepagalvojo, kad patenka ir smėlio karjerai, ir žvyro, ir skaldos karjerai ir taip toliau. Antras klausimas dėl 100 000 irgi kelia tam tikrų abejonių, nes 100 000 riba yra ganėtinai žema, įvertinant šią geopolitinę situaciją, jinai net ir ganėtinai pavojinga. O klausimas dėl žemės pardavimo užsieniečiams, tai man jokių problemų nekėlė apsispręsti. Tai buvo sunku apsispręsti, kurie nusvers, ar tie du, ar žemės draudimas užsieniečiam parduoti. Nelengva buvo apsispręsti. Reikėtų, kad kiekvienas klausimą turėtų galimybę žmonės išsakyti balsuodami atskirai. Ir čia mums reikėtų pataisyti įstatymus. Taip, aš nuosekliai laikiausi tos pozicijos, nes aš buvau vienas iš tų, kuris pasirašė po šio referendumu. Tai aš ir šiandien turiu nuomonę, kad vis dėlto dėl žemės pardavimo užsieniečiams Lietuvos žmonės turėjo galimybę išreikšti savo poziciją. Kaip manote, ar įvyks referendumas? Aktyvumas rodo, kad tikrai jis greičiausiai neįvyks, nes paprastai ženkliai didesniai aktyvumai būna ir tai būna 40-45%. Tai šiandien akivaizdžiai matom, kad turbūt tokio procento, kokio reikia, neturėsime. Ir manau, kad tai sąlygojo ir tai, kad buvo įvestas, reiškia, pataisytas įstatymas, įvesti draudimai parduoti, saugikliai įvesti pardavimui. Ir matomai tai lėmė žmonių apsisprendimą.